Netrukus GNTV naujienose. Panevėžio rajono globėjams už darbą mokės didesnės išmokas. Panevėžio mieste sniegą vienu metu valo 14 mašinų ir traktorių bei 80 valytojų. Kada naują seniūnaitį turės Rožių mikrorajonas? Panevėžio rajono savivaldybė padidino išmokas už vaiką, vadinamosius pagalbos pinigus, netekusių tėvų globos vaikų globėjams. Išmoka kyla daugiau kaip 40 eurų. Šitam darbe globėjo yra išskirtinis statusas. Jis prižiūri jauną žmogų, ar tai kūdikį, ar tai vyresnio amžiaus kažkokį vaiką, kiek kažkokio amžiaus vaiką. Ir jam atsakomybė tikrai labai pakankamai didelė ir mes tą suprasdami nutarėm, kad reikalinga padidinti šiek tiek išmoką. Aš manau, kad ta padidinta išmoka yra gal dar ne visai adekvati tam darbui, kurį jie dirba. Sunku būtų pasakyti to žmogaus atsidavimą, prisimti tokią atsakomybę, prižiūrėti, auklėti, gelbėti galų gale jauną žmogų. Panevėžio rajono savivaldybė pagalbos pinigus moka antrus metus. Per šį laiką išmoka didinama irgi antrą kartą, atsižvelgus į kitų savivaldybių patirtį, pačių globėjų interesus. Nuo šių metų sausio pirmos dienos visiems globėjams ir socialiniam globėjam, ir budintiem globotojam, ir šeimynai bus mokama už kiekvieną vaiką po 4 bazinių socialinius išmokų dydžio, tai būtent po 160 eurų per mėnesį. Čia buvo mūsų pačių iniciatyva. Sausio pirmos dienos duomenimis Panevėžio rajone yra 86 tėvų globos netekę vaikai. Jais rūpinasi socialiniai globėjai, giminaičiai, budintis globotojai ir šeimyna. Beje, nuo šių metų didėja išmoka ir budintiems globotojams, kurie į savo šeimą laikinai priima paauglius. Jie papildomai gaus pusę minimalios algos – 321 eurą. Panevėžio rajone du budintis globotojai šiuo metu prižiūri 3 vaikus. Ištisas valandas krintant sniegui darbo apimtis išaugo gatvės prižiūrintiems darbuotojams, tačiau bendrovės Panevėžio specialus autotransportas atstovas teigia, kad bent jau pagrindinės miesto gatvės yra prižiūrimos taip, kad gyventojams judėti būtų kuo saugiau. Aktyviai buvo valoma ištisą naktį, tik bėda yra ta, kad kai kuriuose miesto vietose sniego valymas yra veiksmingas labai trumpam. Tos gatvės, kurios, kaip iki mums pridėtos pastovė priežiūrį pastoviam valymui, nėra jau labai jos tokios blogos, aišku, tas apsunkintas pravažiavimas, bet čia jau iš vakaro buvo visi perspėti, kad tai bus ir kitais neišėjus. Nes pastovus tas lygis, ką mes lygis taip pat naktį vakar pradėjom nuo 10 valandos dyrt. Kai pradėsim išsibarstam viską, kad to pačio pirmo sniego neprispaustų, tai jis, netrukdytų prie gatvių važiuojamosios dalies. Po to pabaigėm baršyti, tiesiog vairuotojai truputį atsikėjo, pasigėrėm arbatos, kavos, kas išvalgė, antrą valandą mes atdėjome valymą visą įrangą ir išvažiavom šiandien gatvėje. Išvažiavo šiandien mašinas, jo maršrutai, sakykim, yra gatvėj valymą, tai po 3 mašinas, vieną mašiną išvažiavom šalutinį. Ir, sakykim, dabar tu nepravažiuojimų gatvį tikrai mieste tos prižiūrimas aš tai kai nėra, o tos šlapios sniego, tos košės vadinamos, taip jas yra. Bet šiandien dienos metu, čia naktyniai, kai pabaigė pusę 8 skritė, atėjo kita pamaina, veikėdė į mašinas ir išvažiavo toliau šalintą sniegą. Traktorį, sakykim, pradėjome į 4 valandą šalygutį išvalyti, tai va dabar pat pražiūrėjau į pamiestą, matau, kad ką padarėm 4 valandą reikės, tai praktiškai nieko ir nebesimato. Be 7 mašinų bei tiek pat traktorių Panevėžyje nuolat dirba ir apie 80 valytojų. Visgi keletą darbuotojų snygis išgazdino ir darbe rytą pasirodė ne visi, tad kai kam tenka darbo vietas keisti. Be to, dėl ant šalygatvės susikaupusio sniego kiekio ne visur pakankamai vietos dirbti su technika. Padaryti siaurį šalygatvį, tai ir technika yra atitinkamai mažesnė ir siaura. Ir va, kad technika pradeda buksuoti, tiesiog jie nebepastumo tos sniegos. Tas sniego kiekis didelis, jis išlapęs ir viskas, tas traktoriukas nedidukas, jie negali pasukti jo. Esant galimybė, įsigytas Vainauskas prašo gyventojus kuo mažiau automobilių palikti gatvėse, nes juos patraukus lieka nenuvalytos sniego krūvos. Automobilių yra daug, kiemuose vietos nėra. Dabar tie kiemai kaip ir gerslinga, tai vis dar ten mažėja tos vietos, bet kuo mažiau jų palikinės gatvės, nes
sakysim, ką mes naktį valiam stungiam, jeigu palikta gatvė vieną ar dvi mašinas, jau toks jie kritai išvažiuoja, nukrita gatvė, tai visai kitaip atrodo, nes jūsų lėstavėjimą Nemunas, Latvijos destinacijos, nu, visai kitas vaizdas, kiti valymo kokybė gaunasi. Aktyviau sniegas valomas Panevėžio mieste bus iki pat snygio pabaigos. Panevėžys yra miestas sudarytas iš 10 seniūnaitijų. Kiekvienai atstovauja po seniūnaitį. Tai, kad Rožių mikrorajonas savojo neturi daugiau kaip pusmetį, paaiškėjo tik praėjusią savaitę. Socialinėme tinkle įrašą šią temą paskelbė Panevėžio miesto savivaldybės opozicijos narė Gema Umbrasienė. Jos duomenimis seniūnaitė Rasa Jučienė atsistatydino dar Liepos mėnesį, o savivaldybė esą nepastebėjo. Nebuvo informuota ir vietos bendruomenė. Pasak Rožyno bendruomenės pirmininkės Romaldo Šerplienė, seniūnaitė jokiais mikrorajono reikalais nesidomėjo jau praėjusi pavasarį, nors savivaldybės interneto svetainėje iki šiol figuravo kaip einanti šias pareigas. Pavasarį čia, kai vieni kiti klausimai vienas po kito kilo, informaciją siunčiau, mėginau ją išsiųsti, gerbiamai Rasai Jučienei, ir į messengerį atėjo žinutė, kad aš nedirbu ir man informacijos nesiųskite, man neaktualūs tie klausimai. Ir viskas, tiek mano buvo ir tų žinių, po to aš daugiau aš ir nebesiunčiu, čia žmonės vienais kitais klausimais kreipiasi, visi čia eina, bet pasižiūrėjau puslapį, kad yra jinai ir žmonėm vis sakau, kad pasižiūrėkit, siūskit tuo adresu. Kaip teigia pašnekovė, žmonės į seniūnaitę kreipdavosi, tačiau jokių atsakymų taip ir negaudavo. Apie pareigų atsisakiusio seniūnaitę Rožyno bendruomeniai niekas nepranešė. Informacijos nebuvo ir viešojoje erdvėje. Pagal tai, kai buvo kūriamos seniūnaitijos, kai buvo kūriami nuostatai, įstatai ir visa kita, taigi čia yra savivaldybės administracijai pavaldi. Organizavimas ir renkami jie ir žinom, kad tas įstatymas dabar išrinkus savivaldybės tarybą, kartu renkami seniūnaičiai, taip pačiai kadencijai, tai jeigu jie atsisako ar neatstovauja ar kažkaip tos seniūnaitijos, tai turėtų būti skelbiami nauji rinkimai. Tai, kad Rožių mikrorajono seniūnaičio neturi nuo Liepos, patvirtina Panevėžio miesto savivaldybės administracijos direktorius. Taip, tai seniūnaičio kaip ir valia yra pateikti savo kandidatūrą, taip valia yra ir atsistatydinti iš tų pareigų. Tai kaip ir seniūnaičiai, na, sakykime, nėra kažkokia čia pareigybė, iš tikrųjų jie yra renkami ir visuomeniniais pagrindais veikiantis. Na, aišku, labai negerai, kad šioje, sakykime, situacijoje, ypač kai COVID-o situacija, taip atsitinka, tačiau na, žmogaus teisė yra apsispręsti. Naujus Rožių seniūnaičio rinkimus savivaldybė planuoja organizuoti tada, kai leis pandemijos sąlygos, po karantino ir šalyje atšaukus ekstremaliąją padėtį. Kam jau kam, bet Rožino bendruomeniai tikriausiai nelabai reikalingas seniūnaitis. Tai turim pavyzdžių, turim ir atstovus, ir žinom, ką bendruomenė daro ir kaip aktyviai dalyvauja. Tai tas dalyvavimas tikrai galimas, jis ir vyksta, ir vyksta įvairiais klausimais, ir jisai ir vyks. Tai jeigu bendruomenė rodo iniciatyvą, tai ne vieną kartą savivaldybė nepasakė, kad mes su jumis nekalbėsim, bet jeigu ten prasideda sąlygos, kad jūs privalot atvykti pas mus ar panašiai, nu, tai tikrai ten nesileisim į tokius, tai vadykim, pažeminimus ir ten vos ne nušvilpimų, žinai, toj salėj jų. Kol nebus išrinktas naujas Rožių seniūnaitis, mieste seniūnaičio pareigas eis 9 žmonės.